Lietuvos socialdemokratų partija yra numačiusi savo programoje skirti ypatingą dėmesį neįgaliesiems. Taip ir priklauso Europiniai partijai, ypatingai socialdemokratams. Ir čia mes matom kelias pozicijas. Aišku, visų pirma, reikės atstatyti ir išplėsti socialinės garantijas, kurios dabar buvo ypatingai susiaurintos. Tai yra pirmoji pozicija. Kita pozicija yra neįgaliųjų darbas, integravimas į darbo rinką. Tam atitinkamai yra numatytos ir mokesčių, ir kitokios lengvatos. Be to, neįgalėjai mūsų turi būti įtraukti į visokią visuomeninę veiklą, į sportinę veiklą. Aš manau, kad reikėtų didesnės paramos, pavyzdžiui, ir Parolimpiniam komitetui, atskirom federacijom. Ir svarbiausia, kad mūsų neįgalėjai būtų aktyvus visuomeniniam gyvenime. Socialdemokratai yra vienintelė partija, kurios gretose yra ir neįgaliųjų, jie tai tiesiogiai atstovauja mūsų partijoje, ir Seime šiuo metu yra, ir kai kuriuose savivaldybėse. Todėl aš manau, kad neįgaliųjų problemos, kaip ir dera socialdemokratų, kaip ir dera apskritai europiniams socialdemokratams, yra labai svarbi mūsų programos dalis. Kaip mes žinome, neįgalėjai turi ir labai specifinių poreikių, tai juos būtina įtraukti į informacinę erdvę, kad jie galėtų susipažinti ir su naujienomis, naudotis internetu ir kitomis informavimo galimybėmis. Tai čia, aišku, valstybė turi skirti tam papildomą dėmesį ir papildomas lėšas. Tai daroma daugelėje šalių, ypatingai Skandinavijos šalyse, Vokietijoje, kai kuriuose kitose. Ir aišku, mes šitą patirtį pagal šalies galimybės, pagal biudžeto galimybės mėginsime perkelti ir į Lietuvą.